Percebo cola. Ai, não, sobrou não. Gerai, mes baldai ir mokykloje, nors jinai šitą baldą į mokyklą labai mažutė ir išėjimas čia, langai ten. Ach, negaliu. Kaip visą laiką mums tik tai pasitaiko, langai. Gerai, kad dar baldai nėra. Kodėl jis papirins? Oh, hi. Ten kažkoks kambarys. Turbūt man reikia. Įdomu, kaip įlysti. Durys atsidaro taip, pavyzdžiui. O, einu į ten. Kažkokia knyga. Paimkime ją. Rimtai dar matematikos veiksmai. Gerai. Gerai, matematika. Tai čia turbūt bus 4. Gerai. Čia turbūt bus 14. Pala. 9 plus 5. Čia turbūt bus 14. Ir 6 kur 6, 6 kur 6. Tai čia bus 6. Va. Pirma knyga įveikta, draugai, mano. Pirma knyga įveikta. Aš nežinau, kaip skraidau, bet labai, labai, labai šaunu. Ačiū, kad įveikiai pirmą knygą, nes kitai būtume mes pražuvęs baldai. Temai, jinai įveikia pirmą knygą. Reikia jį pasiimti. Neškit kažkas kažkokį krepšį. Permatomas, bet tiks. Ok, sutvarkyti, nors nežinau, kodėl jis skraidžia ore. Man ne visada sekasi tai matematika, bet šį kartą irgi pabandysiu. O jeigu tu padarysi klaidą, nusiramink. Klaidos nebus. Gerai. Nusiraminsiu. Aš noriu padaryti. Ne, klausyk, tu klaidą padarysiu. Gerai. Čia turbūt 5 × 5 bus 35. Turbūt 36. 36. 10 × 10 turbūt. 50. Štai. 11 × 11 bus 55, 6, 55. Štai. Viską atlikau teisingai. O, nevarkė. O, ne, apie 50. Ui, 5 × 5 turėjo būt 25. Jis parašė 30. O, tai yra parašyna 6, o dar turėjo tam būti 10 × 10, turėjo būti 100, jis parašė 50, turėjo būti 11. O, jis parašė 50, nu, ką tu padarėjai, tu žinai, kad mes baldai vysis. Atleiskit, kad neatlikau neteisingai, suvokus čia teisingai. Prie išėjimo. Gelbėkit, kas nors gelbėkit, o ne pralangus negalis. Prieš šeimą mums reikės panaudoti visas knygas, kai mes tai padarysim. Reikės surinkti, ačiū, tik 2 ir būtų. Na, nustabu. Baldai. Bėgam!
Dabar nieko neįsivaizduoju. Žodžiu, man. Tik dvi turėjo ir būti knygos. Turim iš čia ištrūkti. Siena sugriuvo. Rauzė, Rauzė, mes į ten negalim patekti. Durys susirakino. Rauzė, kas tave gelbės? O, ką dabar darysim? Reikės panaudoti visas knygas. Nežinau, kodėl, nes per baldai turi būti, kad ne visas knygas panaudojo, tiesiog randi. Mes panaudosim visas knygas, nes mes niekaip to dalyko nerasim. Greičiau. Gerai. Pirma knyga. Už. Kodėl aš skrinau? Reikia laužti. Iki pirmos knygos, kad pirma knyga. Greičiau. Yes! Varom greičiau. Draugai. Gerai, varom. Jo, bėgit, bėg, tu toks kvailas. Bėg, bėg, jis kaip pačiupau toje. Rauzė, kur Rauzė? Aš čia. Kaip gerai, visi išgyvena. Na štai. Dabar turime bėgti, kuo greičiau nušiotą. Smagiai pas man, lėkim. Čia. Davai, pasileidžiam. Baldai ateina. Baldai. Nenoriu to prisiminti, bet. Nenoriu to prisiminti, bet. Tai viskas baigės. Rimtai, aš net neatsimenu. Aš ir. Čia prieš kelias metus. Wow, rimtai, kaip tu atsimeni. Ai, aš nusirašęs viską tai ant lapų. Ir nenoriu prisiminti, bet... Savo jam papasakot norėjau, kas buvo prieš 5 metus. Tik norėjau jam papasakot. Supratau. Labai žiauru, bet gerai, kad mes pabėgom. Mes būtum nepabėgę, mes būtum ir... Tu mus išgelbėjai, Deimantė, bet tavęs mes būtum numirę. Ačiū jums visiems, bet tai iš tikro vyko. Ir aš nenoriu labai jūsų barti, bet... Prieš kelis metus baldai sugrįžo į mūsų namus. Ir mes turėjom šių pabėgti. Ir vis dėlto policija suėmė baldai. Yra baldai suėmė policiją ir jisai dabar areštiniai ir mes to neprisimenu. Todėl eikim žaist. Apie tai buvo žiūri, kad strofa žiūri. Na, gitai, ko laukite? Varom, pasileidžiam. Būtinai. To nepamiršiu. Jeigu neina, mes būtum numeriu. Nu jo, jinai pro. Jeigu reinai, mes būtum jau kuo seniausiai negyvi, nes baldai mums būtų užmašę stalinijuoti. Jo, varm tiesiog. Gerai. Na čia tai pasileis neprivaloma. Nedarykite to, nes... Tiesiog. Baldai!